Ir štai, pagaliau, atminiau iki keltuko. Keltas, kiek žinau, bus apie 1 valandą trukmės. Tik čia čekinai visokie, nu viskas daug komplikuočiau negu Norvegijoje. Tai reik įsiaiškinti, kuris keltas, nes kelia 2 kryptim į kitą Danijos dalį. Ir kokia kaina. Ir kada išplaukė. This ferry to Arcos, right? Yes, on the top. Mm-hmm. And when the ferry leaves? What time? 15, so in a half hour. In a half hour. Alright. So then, lane number 5. Right now to lane number 5. Number 5. Yes, it's over here. Alright, thank you. Bye. Number 5. Čia 5. Blemba, keltas velniškai brangus. Netoli 40 eurų. O kelia, kiek aš girdėjau iš žmonių, tai apie gerą valandą, apie valandą. Tai praktiškai 3-4 kartus brangesnis keltas negu Norvegijai. Už tokią pačią trukmę. Sakyčiau tarptautinis, bet juk ta pati šalis. Tiesiog kitas krantas, tai brangus, brangus. Ką, varom į keltuką? Jau senai kėliausi keltų, eina savo, žiauriai. Norvegijai. Nu jo, bet čia toksai fancy, fancy. Nu, turėtų laikyti. Ką, pasiėmų laptopą, eisim padirbėti prie video. Aš atpratęs nuo tiek žmonių, hebra. Kiek čia žmonių, kaip lėktuvė. Šitas keltas yra 2 aukštų, ar gal net 3 aukštų mašinom. Tai, kosinis skaičius. Visur kėdės, man reiks staliuko. Čia yra staliuko. Bet visi užimti. Yes, radau laisvą. Yes, rozetės yra very good. Na ir štai, baigiam atplaukti, laukia lyja, varau pakuotis. Bye bye. Labas, vėl Danija. Prieš 20 km palikau Arhus miestą, judu toliau link pietų Danijos. Taip miegas patraukė, eina savo. Debesuota, krapnoja, kažkoks legiantis oras, kelias lygus, tai nėra kažkokio sunkumų, kojas pačios sukasi, minasi. Tai kažkaip žiauriai traukia miego. Gal nenukrisiu nuo dviračio. Tai čia tai dar baika, bet kartais būna, kai leidėsi nuo kokio žiauraus kalno. Ir tada užsinori miego. Ir patys klapsi, leidėsi nuo kokio 50 km per valandą. Kas čia vyksta? Tai tada nu yra šans nukris nuo dviračio už prisnūdus. Na bet to, kai dabar patiesumai varau, tai gal bent neužsimuščiau. Tai žodžiu, diena prasidėjo smagiai, bet į dienos pabaigą subjūro nuotaikos. Tai ką, kaip atrodo ir įsiaiškinau, nežinau, ar tai 100%, bet mano šitą liką mobile sim kortelė, jinai nedaro hotspoto, nes šiai yra internetai mano laptopo. Tai jeigu tai bus iš tiesų, tai ką tai reiškia? Na žinoma, nebūčiau aš ir
nesugalvočiau dar 5 variantų, kaip uploadinti video į YouTube'ą. Tai dabar, jeigu taip iš tiesų yra, ką galima padaryti? Galima bandyti po YouTube'inti ir pažiūrėti, ar įmanoma video kelti iš telefono. Tai yra sumontuoti video per kompiuterį, tada per laidą kelti video į telefoną ir tada kelti YouTube'ą. Aš taip niekad nebandęs. Tada kitas variantas, nes internetas yra telefone, viskas gerai. Tiesiog jisai nesidalina su kompiuteriu. Kitas variantas palikti Elizą ir bandyti, ar jinai veiks Vokietijui su kažkokiu planu, nežinau, neįsivaizduoju. Nes Elizą viskas gerai, jinai šėrina internetai kompiuterį. Kitas variantas, kiekvieną dieną kažkur sustoti, degaliniai, kaviniai, ir ten įkelti video, tiesiog per Wi-Fi prisijungus. Ir dar vienas variantas, tiksliau dar du variantai, nes aš dar turiu Telenor naują kortelę. Gal Telenoras ir leistų šėrinti internetą, bet nežinau, kokie tenais planai. Ir paskutinis variantas, tai pirktis vietinės korteles. Vokietijoj, Prancūzijoj, Anglijoj, Liuksemburgė paieškočiau Wi-Fi'aus. Tai jo, tai kas čia yra? Vokietija, Prancūzija, Anglija, po to iš Anglijos vėl, dar reikia nepamiršti Olandijos ir Belgijos, Lenkija, jo, tai va, nors žinoma Lietuva, tai nežinau, kiek tas man kainuotų, kiek čia, nu, žodžiu, rytoj poryt kirsiu Danijos sieną, ir prasideda jau nebe Skandinavijos šalys. Tai nežinau, kaip čia bus su internetu. Nu, bet kokiu atveju aš jūsų nepavesiu, savęs nepavesiu. Vlogai bus kiekvieną dieną žūtbūt. Eina savo. Turėjau avariją. Lėkiau karočią nuo čia. Ir prieš šitas tik pastebėjau. O lietus veidą kalė. Tai greit ant stabdžio ant šono. Tai nukalė man tašę šoninę, bet matau, viskas gerai, tik nežinau kaip turinys. Ir nutrūko spyną, bet tai čia baika. Einu tikrinti dvirą, bet viskas, gražiai nuvažiavau. Tik nežinau kaip padangos, belia kaip pila lietus. Eina savo, čia taip galėjau plotis. Ta prasme. Nu. Atrodo, nesprogo padangos, nes tai per bortą kaliau. Kas čia nais viduje yra? Rūbai ar... Ne, čia yra elektronikos, bet čia maišas. Tai... Maistas, tai neturėjo nieko čia nutik baisaus. Gerai, eina savo. Viskas, pagaliau atvažiavau čia nais prie tokio parkingo, tiksliau aš parkingį ir esu. Radau staliuką, truputį žolytės, parkingas senas matosi, stalas supuvęs, aikštelė nesfaltuota, duobėta, bet prie 170 kelio, tai aš tuo keliu praktiškai važiuosiu iki pat Vokietijos sienos, tas patogu, ir čia dabar nelyja. Tik tai jis nuo medžių kapsi be kapsi. Ir pasitikrinau kompą. Po kritimo nieko, jokių nuostolių. Tai vienintelį nuostolį, kad nuplyšo su ziptaisais mano spyną. Bet aš zipu turiu, tai prisiseksiu rytoj. Nes jau tai buvau išsigandęs, kad kažkas tik nesitiktų. Bet gerai, ratai būdų tiesiai sukasi. Be kažkokių klibesių ar dar kažko. Neįsivinguriavo. Tašė tiesiog kabliuką atšoko, nukrito, nes gavo žemyn aukštyn ir išsimovė.
Tai nu, blembački, dienelė, tai dienelė 10 balų, 10 balų, ta prasme, su internetu irgi nežinau ką daryti, nu, bet kaip pasigalvojau, kad nėra čia dar taip, nu, kad ir neturėčiau interneto, to aš interneto turėsiu tik telefone. Tai nebūtų kažkokia labai didelė, irgi manau, dilema, visgi važiuoju Europoje, pro daug miestelių, daug degalinių, kavinių, restoranų. Tai galėčiau kelyje tiesiog gaudyti ir kažkur šėrintis ir iš su Wi-Fi'um ir įkeldinėtos video. Tai bandysite dar žiūrėsi, kas čia gausis. O daugiau viskas kaip ir po senovį. Gavau turbūt vieną stipriausių lietaus smūgių šiandien dienoj. Jo, turbūt net priliksta ir Norvegijos, arba net aplenkė. Tai tokių buvo, kad tik metrą matai priekį nuo lietaus, ant tiek žiauriai dvarė. Daug kas peršlapo, bet jau nustojo lyti ir daug kas išdžiuvo. Bet visgi dar yra šlapių daiktų. Batai šlapi, kojinės šlapios. Bet čia baik. Tai va, tokios tokelės, tokia dienelė. Reikia dar montuoti vlogą, jau 10 vakaro. Sumontuoju, čia bent geras ryšys, tai sumontuoju ir smingu miegoti. Iki.